kviečiame visus atsisėsti, kas skubate, kviečiame įsigyti knygą kunigo Česlovo Kavaliausko rašytinis palikimas ir jos autorė, daktarė Jurgita Petorinienė, dalinasi savo mintimis. Tegul bus pagarbintas Jėzus Kristus iš tiesų jūsų širdyse ir tarp mūsų. Ir nesvarbu, kiek mūsų liktų, nes kitos širdys išeina namo, tai irgi labai gerai. Jeigu rimtai pagalvotume, manau, kiekvienas surastume savo mintyse, savo sieloje ne vieną dovaną, kurią gavome iš Dievo. Linkiu apie tai dabar pamąstyti, kokią dovaną, kokias dovanas gavome iš Dievo. Žinote, kartais būna ir taip dažnai, kad Dievas dalina dovanas dovanai. Bet man tada, daugiau negu prieš 30 metų, būnant dar tik 16, Dievas dovanojo dovaną visai nepelnytai ir be mano nuopelnų. Tai yra pažinti su kunigu Česlovu Kavaliausku. Tai yra kunigas tuo metu, kai Kaišiadorių vyskupijos, kunigas tarnaujantis Kaišiadoryse, prieš tai Žasliuose. Vat ir dovana, kad jisai atsidūrė iš Pasvalio krašto, iš to, kurio aš esu, taip pat pateko į Kaišiadorius. Ir žino, tą kartą mokinė svajojo apie vat, maždaug tokį sutvėrimą. Tai yra tikrai svajojau tapti vargonininkę, muzikantę. Bet susitikus su kunigu Česlovu Kavaliausku, iš manęs gavosi, matot kas, teologė, o po to dar psichoterapijos konsultantė. Tai vis dėlto apie kunigą Česlovą Kavaliauską, kur dar liko geras mėno, kai Lietuva iš tiesų, ir nebijau pasakyti, visas pasaulis galėtų minėti garsiausio Lietuvoje teologo, kunigo Česlovo Kavaliausko 100-asias gimimo metines. Tai eruditas, poliglotas, genialus mąstytojas, kuris mokėjo 12-13 kalbų, kalbėjo 5-6. Taip jis mokėjo hebrajų kalbą, taip jis mokėjo senąją graikų kalbą, taip jis buvo fizikas, norit matematikas, norit chemikas, norit biologas. Ir žinote, iš kur visa tai išmoko? Magadano srityje lageryje, ten, kur buvo ištremtas, ten kalėjo labai rimtų ir Lietuvai nusipelniusių žmonių. Universiteto dėstytojų ir Lietuvoje garsių profesorių. Ten kunigas Česlovas Kavaliauskas mokėsi visko. Dievas jį apdovanojo genialumu, bet mums svarbiausia tai, kad Česlovas Kavaliauskas pats savarankiškai išmoko labai rimtai senąją graikų kalbą ir iš jos išvertė Naująjį Testamentą. Kaip jis vertė Naująjį Testamentą, kai jūs atsiverčiat savo šventuosius raštus ir yra Senasis Testamentas ir Naujasis Testamentas. Tai Senąjį Testamentą žinote, kad išvertė Antanas Rupšys, kunigas Antanas Rupšys, na, o Naująjį kunigas Česlovas Kavaliauskas. Prie kun čia Kavaliauskas nėra nei dr, nei prof, nei habilituoto daktaro. Bet tai yra genialus žmogus ir iš tiesų tikras žmogus. Kunigas Česlovas Kavaliauskas gimė Pasvalio rajone, Pumpėnų miestelyje, 1923 metais Liepos 20 dieną. Mirė 1997 metais. Vievyje, ten, kur ir išvertė Naująjį Testamentą. Ir yra palaidotas šventoriuje, bažnyčios šventoriuje. Trumpai apie jo biografiją galiu paminėti tai, kad
Jis iš karto po aušroje baigęs gimnaziją, Kaune aušros gimnaziją baigė, iš karto įstojo į kunigų seminariją ir ją sėkmingai baigė, vėliau buvo ištremtas į Magadano sritį, kalėjo lageryje, parašė iš tiesų Norilsko sukilimą, garsui Norilsko sukilimą, jei kas žinote, parašė himną ir buvo vedamas sušaudyti dėl to, kad dalyvavo sukilime kartu su mums žinoma dabar kariaujančia Ukraina už save, už savo laisvę. Ir jis man pasakojo, žinai, sako Jurgita, tie ukrainiečiai buvo tokie, kad jie sulaužė spinas savo rankomis. Jų toks tikėjimas, jų toks kraujas, tokie žmonės, kurie guldo savo gyvybę už laisvę. Bet žinot, atsitinka Dievo malonė. Kaliniai, kurie vedami sušaudyti ir juos lydi karininkai su šautuvais, būtent tuo keliu, ne kalinius, bet kareivius užgriūna sniego lavina. Ir visi yra laisvi. Ir kunigas Česlovas Kavaliauskas gali bėgti su kitais sukilėliais, bet jie pasirenka nebėgti. Ir dėl to jų nesušaudo. Kunigas Česlovas Kavaliauskas atvyksta į Lietuvą, labai pasiligojęs, ištiesęs daug geležinkelių, kadangi buvo tvirto sudėjimo, stiprus vyras, tačiau grįžta paliegęs. Na va, ir tarnauja daugelyje Kaišiadorių vyskupijos parapijų, ten, kur yra ežerai. Pas jūs yra ežeras? Netoli? Niekas nieko, va, ačiū, yra. Tai būtų kunigui Česlovui Kavaliauskui patikę. Asvėje yra pats gražiausias kunigui Česlovui Kavaliauskui ežeras. Ir ten, kur yra nedidelės parapijos kaip ši, tai yra pačios geriausios parapijos versti Naująjį Testamentą, taip pat ir Senąjį Testamentą yra kunigas išvertęs, tik dėja yra nelikę jo vertimų, likę tik yra giesmių giesmės vertimas iš hebrajų kalbos. Dar keli fragmentai apie pačią asmenybę kunigo Česlovo Kavaliausko, ką esu pažinojusi ir ką dabar turiu rankoje, tai apie knygą trumpai. Tiesiog tik tai norisi pastebėti, jog yra rasta Kaišiadorių kurijos archyve, kada kunigas Česlovas Kavaliauskas yra pradėjęs ir kada baigęs versti Naująjį Testamentą. Tai praėjo nemažai metų ir turime Lietuvoje pataisimus ir jeigu mane girdi eteris, aš visai to nebijau pasakyti, kad žinote, jeigu jūs kas nors ištaisytų jūsų pavyzdžiui testamentą, jūsų jaunystės eilėraštį arba dar kitaip, mokslinį darbą, jums ko gero nepatiktų. Naujasis testamentas yra redaguojamas, perredaguojamas, pertaisomas. Taip, kada vertė kunigas Česlovas Kavaliauskas, o tuo metu redaktoriumi buvo Vaclovas Aliulis, tai jiedu sutardavo ir kadangi kunigas Vaclovas Aliulis buvo geras lituanistas, o Česlovas Kavaliauskas ir kunigas, ir teologas, ir kalbų žinovas, ir šventojo rašto žinovas, tai kunigas tėvelis Vaclovas Aliulis turėdavo daug įrodinėti, kad būtent būtų toks žodis, toks vertimas, ne kitoks. Tai su visa pagarba redakcijos komisijai, tačiau ar mes atsiklausėme kunigo Česlovo Kavaliausko, ar toks yra žodis? Ne. Na, bet Dievui ant garbės. Taigi kunigas Česlovas Kavaliauskas Naująjį Testamentą pradėjo versti 1967 metų kovo 21-ąją Vievyje, baigė versti 1971 metų gegužės 7-ąją dieną taip pat Vievyje. Kaip minėjau, Vievyje jis yra palaidotas ir Vievyje yra palaidota jo mamytė, tik civilinėse kapinėse. Labai trumpai, koks buvo kunigas Česlovas Kavaliauskas. Jis tikrai nedėvėjo sutanos, kaip jūsų kunigas ir kiti kunigai.
Žinote, jisai buvo toks paprastas ir tikrai praktikavo labai gilų neturtą. Jam tiesiog nieko nereikėjo, net ir aukų už mišes. Bet kai suprato, kad neturi iš ko valgyti, na tai pradėjo imti tas aukas. Sutaną atidavė seniems žmonėms, senukų porai, kurie vieną kartą atėjo regis, taip atsimenama, į Joniškio bažnyčios parapijos namus ir pasibeldė kunigui duris. Ir toji senutė sako, mes taip sunkiai gyvename, žinot, vat nieko neturime šilto. Tai gerai, sako, pasimk mano sutaną ir pasisiuk suknelę. Ir tikrai ne legenda, kunigas nuo tos dienos nedėvėjo sutanos. Na, tikrai yra ne legenda, buvo toks, fragmentiškai jums duodu pažinti, na, įsivaizduokit, 1950 su truputėlį, kai nekurie, gal atsimenat, na, niekas neturėjo televizoriaus namuose, retas kuris. Ir kunigui Česlovui Kavaliauskui, bičiuliai, kurių jis turėjo pasaulyje, garsenybių, susirašinėjo su Jozefu Ratzingeriu ar nemeritu. Taip pat su Michel Hanke rašė į nauką ir religiją, į Symbol, tuo metu garsiausius pasaulio žurnalus. Ir ateina vėlgi kažkas, tai pasibeldžia jo duris ir stovi ten tas televizorius tų tarybinių senų laikų. Ir sako, Česlovai, tu turi televizorių? Jo, sako, tau reikia. Tai imk. Ne, sako, kaip aš galiu imti, taigi čia tavo. Ne, sako, imk arba išmesiu pro langą. Tai toks buvo kunigas Česlovas Kavaliauskas, kuris mums paliko ne tik senojo testamento nelikusius vertimus, bet išlikusius naujo testamento vertimus. Bet tuo metu jisai kažkodėl patikėjo manimi, tą teologijos studentę. Arčiau turbūt, kai šio durise aplink jį nebuvo išmintingesnių, nežinau kodėl. Ir ta dalė atiteko man, kad pasiligojus rimtai kunigui tiesiog iškilus rimtesnėms sveikatos problemom, kunigas iš tiesų labai jautė savo mirtį. Ir ta jaunai studentė įsakydavo, Jurgita, va šitą nešk namo. Tokie sunkus, žinot, tarybiniai portfeliai, ten knygos, jo rankraščiai, šitą nešk. Ir šitą nešk. Ir aš nešiau namo. Ir viskas yra išsaugota iki šių dienų. Atkeliavo dar, kai mirė kunigo Česlovo Kavaliausko sesuo Kotryna, atkeliavo dar iš vieno kunigo rašytinio, ne kokio kitokio, bet rašytinio palikimo. Tai yra rankraščiai kokie. Jūs turbūt gerai žinote, kad kunigas Česlovas Kavaliauskas jau atgimimo laikais rašė vieną labai rimtą straipsnį, įrodinėdamas kolegoms, sakau kolegoms, nes jisai buvo ir geras medikams, jog Jėzaus Kristaus prisikėlimas yra istorinis įvykis. Ir į šitą knygą aš sudėjau pagrindinius kunigo Česlovo Kavaliausko rankraščius, kurie, žinote, labai paprastai pasakysiu, kurie mums duoda pažinti Jėzų Kristų. Nes jeigu mes nepažįstame Dievo, nepažįstame Jėzaus, tai, na, vat jeigu nepažinčiau aš savo vyro, nu, tai koks čia gyvenimas su juo? O jau 25 metus jisai, vat taip su manim. O čia reikalas eina apie tai, ar aš pažįstu Dievą, kurį tikiu, ar aš pažįstu Jėzų Kristų. Pirmą knygos dalį sudaro iš tiesų mano disertacijos dalis, nes po kunigo mirties iš tiesų su teologija, kaip atrodė, ir viskas baigta, ir mane iš tiesų ištiko tokia, vat, galbūt ir, sakyčiau, egzistencinė krizė, kad aš ketvirtam kurse galvoju rašyti apie Kristaus prisikėlimą kaip istorinį įvykį. Mano mokytojas, kur aš tada tik tylėdavau ir kalbėdavau labai nedaug, kunigas Česlovas Kavaliauskas vaišindavo mane labai stipria kava su medumi ir labai daug kalbėdavo. Taip, mes rašėm kartu straipsnius, taip aš jam šiek tiek padėjau jo buityje. Tačiau
Visa teologija iš tiesų po bakalauro tapo mano šeima. Mes užauginom jau 2 dukras, vieną ištekinom, sūnus paauglys. Bet po daugelį metų aš tiesiog supratau, kad tie rankraščiai, ne po daugelį, iš tiesų visada žinau ir supratau, kad tai, ką atidavė kuningas Česlovas Kavaliauskas, tai nėra man, kaip asmeniui. Jurgita čia vat, turi Česlovo rankraščius. Tai yra netiesa, tie rankraščiai yra ir jūsų, ir visos Lietuvos, tai yra lobis. Dabar man kažkas labai pavydė, žinokit, bet aš nepavydi ir galėčiau jiems ir uždyką tą knygą duoti. Bet žinote, bet išleidau, iš tiesų tapau bendraautorė, pagalbininkė vienos knygos, kai šventėm sukakti dangui, kunigo Česlovo Kavaliausko susitikimui su Jėzumi, jo mirties metinės. Tai išėjo knyga Teologas jos siekiai ir ieškojimai, sudarytojas buvo jo sūnėnas akademikas Buračas. Yra labai rimta knyga, nes dar spėjau iš gyvų jo draugų surinkti atsiminimus. Ten surinkau, dešifravau savo iš tiesų rankomis, ne taip kaip dabar mandrai ten, žinot, įkalbi ir tau viską dešifruoja. Surinkau būtent susirašinėjimus, kurie vyko, kai buvo verstas Naujasis testamentas. Taip pat ten yra sudėta ir labai vėlgi tų pačių rimtų kunigo Česlovo Kavaliausko rankraščių, nes jis buvo ir fizikas, kuris ir kaip fizikas įrodė Dievo buvimą, pavyzdžiui, jo toks rankraštis Dievas ir fizika. Jis yra šitoje knygoje. Tai vat vėliau išleidau kaip teologė, man tai buvo labai svarbu, jau pati tokia juodų viršelių knyga iš kunigo Česlovo Kavaliausko rankraščių, ten yra daug teologinių rankraščių, jų galima rasti bibliotekose, tiražo jau nebėra. Ir vėliau, žinot, taip teko sugrįžti į teologiją, į pastoracinę teologiją, į licencijatą, vėliau kažkodėl mane priėmė ir į daktarą, jau bestudijuojant psichoterapiją 7 metus, iš ko dabar valgau duoną kaip psichoterapeutė, konsultantė ir sielovadininkė, iš tiesų parašiau disertaciją kunigo Česlovo Kavaliausko kristologiją sujungdama su egzistencinė psichoterapija. Nes jeigu žinote kuniga Česlovą Kavaliauską, tai netiesinis Jėzus, netiesinis, kuris neskaičiuoja nuodėmių. Vat nei Jurgitos, nei Evaldo, nei kunigo Viliaus, nežinau jūsų vardų. Vat aš tokį Jėzų pažinau iš kunigo Česlovo Kavaliausko, kuris nėra buhalteris ir nesėdi danguje su skaitliukais. Bet jis atleidžia, jis dovanoja, jis gailestingas. Jis pažįsta mus kaip nuluptus. Mes savęs nepažįstam. Tai va, ir atėjo šimtmetis, ir šitoji knyga iš tiesų sudaryta iš 2 kunigų aukų ir mano šeimos, man vyras leido, viršelį darė mano vaikai ir aš. Ir knygos pirmąją dalį sudėjau disertacijos dalį, tai būtent kunigo Česlovo Kavaliausko visas kristologinės įžvalgas. Ir man dar buvo svarbu vis dėlto įdėti dar niekur neskelbtus tokius mano mokslinius darbelius, tai būtent Josefo Ratzingerio įtaka kunigo Česlovo Kavaliausko teologijai ir Karlo Ranerio Dievo potyrio įnašą teologijai. Ir aišku, išryškinau visus kunigo Česlovo Kavaliausko rastus jo rankraščiuose netiesnius Jėzaus Kristaus bruožus, kad mes dar labiau pažintume Jėzų Kristų. Į antrąją knygos dalį sudėjau bendrą įvadą į šventąjį raštą ir jis sudaro gana nemažą dalį šios knygos, nes šitas rankraštis buvo niekur Lietuvoje neskelbtas, spausintas ant mašinraščio ir kai atėjo COVID-as ir aš supratau, kad galiu tą padaryti, vyras vėlgi šiek tiek leido, netarkim leido. Ir žinot, vat bendras įvadas į šventąjį raštą kunigas taip iš tiesų kartu ir moksliškai, kartu ir paprastai, bet neprastai pateikia chronologiją, lenteles, tai, kas vyko pasaulyje ir gretimai tai, kas vyko pasaulyje su krikščionimis. Tai kaip istorikui, tai čia yra tiesiog didelis atradimas. Taigi į trečią knygos dalį sudėjau, kaip minėjau, pagrindinius rankraščius, vat, trumpą įvadą į krikščionybę.
Ten kunigas Česlovas sako, kad krikščionis skiriasi nuo kitų, katalikas skiriasi nuo kitų, nes jis apsisprendžia už Jėzų Kristų. Apsisprendžia už asmenį. Tai jeigu aš apsisprendžiu už Jėzų Kristų, už asmenį, aš esu krikščionė. Ir asmens aš negaliu išduoti, nes jis yra mano. Ir aš esu jo. Čia aš pridėjau kaip teologė, atsiprašau. Taip, nevardinsiu visų, tai Jėzaus prisikėlimo tema, ar Jėzaus Kristaus prisikėlimas tas pats istorinis įvykis, ką mums šiandien reiškia Jėzus Kristus, kodėl Jėzus numirė ant kryžiaus, apie Jėzaus kentėjimą ir prisikėlimo prasmę. Taip, tas apie bažnyčios istorijos svarbą ir netiesinės teologijos mąstymą. Į ketvirtąją dalį sudėjau pagrindinius kunigo Česlovo Kavaliausko vertimus, tai giesmių giesmė, tai suskambės truputėlį kitaip negu Antano Rubšio vertimas. Didache, susipažinsite, kas tai yra šventojo kankinio Ignoto Antiochiečio laiškai ir šiek tiek nuotraukų. Kunigas Česlovas Kavaliauskas fotografavo Turino drobulę. Ir labai mėgo fotografuoti paprastas gėlės ir bažnyčias. Žinot, ir tai dar ne viskas. Jau rengiama yra penkta knyga apie klinikinę sielovadą. Tai yra kunigo Česlovo Kavaliausko kristologijoje, kad jinai nemirtų ir būtų dar gyva. Ir kai aš numirsiu, aš sujungiau su psichoterapija, dar egzistencinė, nekognityvinė, ir šitą knygą skirsiu patiems sunkiausiams atvejams, kai mes gedime savo išėjusių susitikti su Jėzumi artimųjų žmonių. Tai yra teologinė ir psichoterapinė dalis. Ir taip pat, jeigu turime tą pačią kančią, kuri ant kiekvienos bažnyčios sienų, žinot, vat, ką jūs matote, ir kryžiaus kelią, kai mes keliaujame, tai vat, kai Jėzus keliavo, ir jeigu aš esu krikščionė, katalikė ir seku Kristumi, tai žinot, man reikia irgi pasekti ir net dalyvauti galbūt asmeninė gyvenime kiekvienoje stotyje. Ir kalbu apie tai, jeigu aš turiu kančią, tarkim, ir turiu nepagydomą ligą, tai aš irgi kenčiu. Ir jeigu kenčiu vieną, tai man blogai. Bet jeigu kenčiu su Kristumi, man gyvenimas tampa vis tiek gražus. Tai aš jau baigiu, nes jūsų laukia sekmadienio pietus ir galbūt saulė, kuri vakare pasirodys, taip sakė. Ir noriu padėkoti, kad jūs likote tam pusvalandukui ir susipažinote su kunigu Česlovu Kavaliausku. Taip, ten yra dėžės, ten yra knygos, jas galima įsigyti, norite už kainą, norite kitaip, nežinau. Labai dėkoju kunigui, kuris davė man žodį ir leido jums kalbėti. Ačiū, kad esat. Sudėjau.